head. Let the music fill your soul. Oh, hang up, hang up. Rytas, laba diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar vieni nuotykiai kaime ir aplamai tiesiog kaivaro gyvenime. Šiandien yra vasario 16. Kaip čia skaitosi Lietuvai 100, ar kaip čia galima pasakyti, žodžiu. Jūs visus su šventėjai, jums čia yra šventė. Taip, lėkime savo dieną, bandykime kažką nuveikti. Pagrindinis dalykas, kurį šiandien darysime, tai varysime valyti rubežius vadinamo tenai, ta prasme, mūsų yra sena bola, tenai reikės visą tą šabukštyną išpjauti, išvalyti ir panašiai, todėl šiandien darysime tai, o po to kažkur apie 4 turėtume būti jau laisvi, todėl šiandien reikės tai bišiuką vėl padirbti ir tada žinoma rytoj dirbsime ir panašiai, nes savaitgaliai tai normalu. Aš šiaip, nematyti, atsiūlyčiau pažiūrėti vakar, nes apatoda tikrai gražus buvo, už vakar irgi tikrai geras, todėl viskas afigienai ties to. A taip, draugai, pradedam savo dieną. Uole, ledas dar geras, bet jau dabar atsibostų kasti sniegą. Arba ne, bet nu taip, žinote, taip nevaikiškai. Ta, dragai, kad jūsų šiandien taip lengvai vėl nenuvilti, rodysiu dar vieną trumpametražį filmą, kurį mes kūrėme kartu su Timu, irgi labai senai konkursai, todėl vėl bus krinžas, kaip ir vakar, kur parodžiau, vėl prašome pasižiūrėti. Me! Help me! Visų darbų. Plemkai šiltam. Na, aišku, dabar jau visokiam lauką, bet nieko. Pavalgiam, padirbam nevaikiškai, aišku, darėme visi kitus dalykus, negu planavome daryti, bet nieko. Sėk padarėme. Tada su kažkuo, aišku, nesavo, važiavome per miškus tenai tolin. Vieną kartą pakybam biškį, bet šitie, kur žažiavome tą kalną. Pamenat, kur su Honda? Klimdavom ištisai, su to golfukai tą kalną užkylom ir panašiai. Tai visai neblogai buvo, nuotykis toks geras. Ir tada tai bam, esame dabar čia pasaitę. Tai va, galime dabar ramiai važiuoti namo. Aišku, pirmą reikės nuvežti sesiją į minėjimą, dėl to, kad nu, šiandien tie minėjimą ir panašiai patys suprantate, kas vyksta, todėl reikės dabar pasidaryti taip. O šiaip... Kiek čia, kai dar neišpakavau, bet reikia šiandien jau išpakuoti ir pavalgyti jų, nes jie tokie skanus. Na taip dabar. Kaip daryti laikiklius, viens ant vieną. Sėmi taip, pagrūžinė taip. O, 100 metų, hebra, čia dar šalmą parduosiu su to laikikliu. Gerai, aš tai dėkui, Aivaro vlogai. Kokia čia GoPro? Paskutinė trečia. Laikyk, pasižiūrim kaip laikys. Ar šiandienai vlogų užteks, sėmam. Taip va, spaudžiam.
100 metų bus pamatys. Tai aš tikiu, nes momentas gi. Tuoj. Jo, zybis. Ačiū, Aivaras. Ir lėksim toliau, laikyti visą laiką. Ačiū. Sėkmės, taip normaliai padėjom biškį Edviui, pasėjom televiziją, dabar toliau judame per savo dieną. Tai va. Šiaip visi tiek sako, reikia pravažiuoti su mašina kažkur, taip važiuoju. Į Europą nebėra kelio, grinai, tiesiog va, vanduo. Tenai toliau kelias yra, bet jau nebeprivažiuosi čia. Nu, ta prasme, nėra gilu. O čia aš su patatu pranerčiau tikrai, bet aš šiandien nusteigęs jo nardį tikrai. Ta prasme, bet drąsiai, ten va būtų sausa, tikrai nebūtų ledo. Praskryšiu, nu ta prasme, švelniai reikia važiuoti pro vandenį, bet ai, nenoriu paskui skambinti ir sakyti tete. Paskendau. Čia dar va, kai matote, tokia kaip ir alia užtvanka. Visai gražu. Kaip visai gražu. Sninga laukia, sninga. Ram keista netgi, kad taip sninga. Visgi žiema, ne? Tai va, grįžam namo. Vėlas vakaras jau, pasižiūrėjom filmą ir viskas. O dabar eisime tiesiog, manyčiau, padaryti savo tų 30 atsispaudimų, tada montuoti šią epizodą. Taip, kuo toliau manyčiau, tuo daugiau atsispaudimų ir tuo labiau jūs pradedate atsibosti tokie dalykai, bet mes turime tikslą, kad jis kiekvieną dieną daryti ir perkti epizodą ir kai kurie žmonės dar kartu daro tokius dalykus, todėl supraskite mane ties to, taip, bandame dabar padaryti 30 per kartą. Opa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ten stovi vieną dalyką. Kiečia barzdos plaukai. Reiškia, su mama jau durniavo, žaidė kokičių žaidimą ar kažką. Reikia jam biškį barzdą nusiskust. O dabar viską galima vainikuoti editinimu ir šitais nastabiai keksiukais, ta prasme, jūs pažiūrėkit. Kaip tobulą. Ačiū, kad žiūrėjote šias dienas epizodas, sutiksime ir to visų kitus, tik tais matikais, prenumeruokit, niekada nepuzdokite. Šiaip toks, kiek įmanoma. Ir bandykite visą laiką pasiekti savo visų tikslų. Bye bye. Ja. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Kaip greit viską sumaliau. Patinkama, kad jis greit pakalbėti. Bet manėčiau, kai prisijungiate pirmą kanalą, aš pradžių mano kalbų nesuprantate, bet su laiku priprantate ir tada viską aiškiai suprantate, todėl nauda tiek jums, tiek man. Peace out.